Aš manau, kad mes laukėm sunkių rungtynių, jos ir buvo tokios. Nes paskutinės trys rungtynės Prienai žaidė ir su Rytu, ir su Šiauliais keliais taškais. Nu, jiem nėra ką prarast, aš jiems sakiau mūsų vyram, kad jie, pažiūrėkit, kiek jie tų tritaškių metė būtų užtaikę tuos tritaškius geriau. Tai sakau, tokį nu, lengvą krepšinį žaidžia, prieš tokį lengvą krepšinį yra sunku žaist. Tai o mes, aišku, ten mes turėjom biškį tokių akcentų gal, kai pradžioje jau žaidimas, tų akcentų nereikėjo, bet paskui, kai reikėjo, pasirodo, nesigauna tie dalykai. Tai va, tai, bet vis tiek, nu, pergalė yra pergalė ir manau, mane tik tai vienas dalykas neramina, kad nu, reikia įtraukti daugiau žaidėjų. Ir bandau, aš negaliu, aš porą kartų įtraukinėjau, mes vieną kartą gaunam minus 7, kitą kartą minus 6, tokį kažkaip nežinau. Čia apie didelių šnekurelį, nes kozy žaistų taip mums kaip perimetrė ir visur užtenka, bet viena problema yra, Juanas nesužais visų rungtynių, vėl 42 naudingumo. O kas tiksliai Vitalijui Kozy, viskas tvarkoja? Nu, jis jam ten yra truputį patempęs, jis yra hechila, tai davėm palisėti geriau, nu, tai tas varžybas tokias nu, geriau palisėti, kad reikia vis tiek reikalingas žmogus mums. Užsitikrinote jau mažiausiai penktąją vietą, vertinant apskritai visą šį sezoną. Turbūt puikus pasiekimas, neįtikėtinas? Aš žinokit, jeigu rimtai, mes čia, kai visą laiką aš sakau, žinot, tikslas į ketvertuką, bet reikia, kaip sakant, kai rytas, kiek čia metų būdavo 7-8, mūsų tikslas laimėti čempionus. Tai irgi mūsų tikslas ketvertuką eit, bet nu, kažkur pasąmonėj truputį gal ir galvojom, ypač po starto gero, bet paskui, kai iškritom, tai galvojau, nu, mūsų tikslas realiai buvo patekti į atkrintamasis, nes visumojom popieriaus, tai buvo ir Šiauliai, ir ta pati Klaipėda, ir Pasvalys net nebijojau, kad padarys kažkokią gerą komandą, nes ten rinkosi paskui, tai galvojau, aš nežinau, kaip ten besibaigtų tas sezonas, aš manau, jis tikrai neblogas. Patrauksiu šiek tiek už liežuvio, yra skirtumas, su kuo žaist ketvirtfinalyje? Ai, kažkai žinokit, dabar net negalvoju, nes yra jau ta emocinė būklė tokia gera, kad mes jau žaisim jame ar ketvirtį, ar penkti. Aišku, ketvirtį būtų geriau, negu mes turėtum šitą persvarą namų. Savotiškai abi dvi komandos tokios mums nėra labai lengvos, nes tas pats Šiauliai tokie visi dideli gali keistis, labai sunku viens prieš vieną žais prieš juos tokį. Aš manau, šitie gal daugiau biškį ir mumi, kaip sakant, gali užlaužti, bet ir mes šitus galim užlaužti tūteną, nes turim didesnių perimetrį žaidžių, Gecevičių, Delnikaitį. Tai sakau, tai yra pliusų ir minusų. Tai apie rungtynių pabaigą, kiek skaudėjo širdį, kad būtent su Prienų klubu vyksta tokie incidentai? A ne, nu čia incidentas toks durnas, aš kaip sakau, aš tai nurašiau tą dalyką, nežinau, kad 100 į tašką pelnė žmogus stato vakarienį. Ir realiai jisai, aš kažkaip, nu, tas emociškai išėjo, tas vienas. Čia, žinot, yra tie susitarimai, nemest, aš suprantu, kad komandai nesiseka, jiem ten viskas. Kitą sekundę aš vat, gal irgi sakyčiau, bet kaip 100 į tą tašką, aš ant tų 100 jau taško nurašyčiau. Ir tas susistumdymas gal nereikėjo rodyti ten, sakė, aš net nemačiau, kad ten. Ten galbūt daugiau ir iššaukė tą Edvino reakciją į atsarginių žaidėjų solelį. Ten. Taip, nu, jis ten, tipo, nu, jis ir čia viso sezono metu reiškė tokį dalyką, palaikymą Prienam, bet paskui kaip žaidė, čia mes buvom paskutinės rungtynės, kai žaidė su Kėdainiais, ten buvo tokia situacija, sėdėm minus 10, ten galė sėdė 4 žmoniai, kikena, tai jis toksai labai, aš manau, kad ir man, ir jam yra tas svarbus Prienų krepšinis. Randa, tai jis kažkaip taip emociškai labai, ir pirmas rungtynės mes, kai žaidėm čia lapkričio mėnesį, jis toksai ten kažkaip, nežinau, aš jis kau raminkis, sakau, bet yra kaip, aš manau, klausykit, aš galvoju, kad čia tokios emocijos kartais reikalingos, kartais nereikalingos, bet baigėsi va, už kokią pusės valandos, visi tai užmirš, paduos ranką, trenerius į VIP pakvietėm, viskas normaliai.
O ką Klevičiui pasakėt? Kažkas specialiai? Ai, sakau, ne, aš tų epizodų nemačiau, aš galvojau, kad per daug, aš sakiau, ai, paėmiau už rankų, sakau, einam, sakau, jis atsiprašys tave, jeigu jis tave įžeidė, aš ten nemačiau kažką darė, bet taip, nu. O ką, sunkios emocingos varžybos, iš tikrųjų džiaugiuosi, kad davėme kovą, nes paskutinės varžybos vis tiek tos motivacijos gali kai kam ir trūkti žaidėjų, bet esmė, džiaugiuosi tikrai užsimotyvavę, išėjom sužaidę varžybas, žinojom, kokia svarba jiems yra. Ir nu, nugalėjo stipresni šiandien iš tikrųjų ir tiek fiziškumų jie paėmė mus ir 21 reboundas offense, tai įspūdingas skaičius yra iš tikrųjų, atsiliekam to fiziškumu vis tiek. Vienu metu ta kova dėl atšokusių kamuolių apskritai atrodė, ten 7-27 baras buvo, paskui lyg pavyko pagerinti, kažką pakeitėt ar tiesiog kovingumo daugiau atsirado gal? Nu, esmė tokia, kad pirmus du kėlinius jie labai lipo ant lentos ir padarė net 17 ofensų per pirmus du kėlinius, tai paskui labai tą akcentavom, iš tikrųjų, nu, sakom, nu, negalim, turi gerbti save, nu, pirmą eiti boksinti, tada imti tą kamuolį, bet nu, jauni sunkiai supranta tokius dalykus. Mintautas Mockus šiandien atrodė gana neblogai. Kaip apskritai atrodo šis jaunuolis treniruotis, ar koks galbūt jo tobulėjimas sezono metu? Aš jį esu čiupinėjęs kažkur, kai buvau dubleriuose ten Neptūno, tai gan neblogas vaikis iš tikrųjų, su didelė perspektyva ir šiandien jisai gan įsijungė, per treniruotis jis gerai atrodo, biškai fiziškai sutvirtėjęs, daug ištanginė, mes einam, stengiamės, kad sutvirtėtų, nu, neblogai, svarbu, kad drąsiai žaidžia, svarbu, kad drąsiai tokiam amžiui. Aš šiek tiek apie tą rungtynių pabaigą, kas ten karštos galvos, nesuvaldytos emocijos žaidėjai? Tai normalus procesas krepšinio, kad būna kažkokia agresija, nervai ir susipyksta. Aišku, ten buvo tas metimas paskutinis, nerašytos yra taisyklės, bet nu, padarė, mes supykom, pasiginčiojom ir tiek, čia normalus dalykai, nieko baisaus.